Žiūrovo dėmesį patraukė prie šviesoforo stovintis automobilis ir pro langą dūmus pučiantis vairuotojas. Kaip nujausdamas, atsakingas pilietis išsitraukė kamerą ir pradėjo rūkalių filmuoti. Po minutės vyras nuorūką išmetė ant asfalto ir nuvažiavo. Vilniaus miesto savivaldybės saugaus miesto departamento viešosios tvarkos skyriaus vedėjas Andžejus Dinikis komentavo, kad tai yra kelių eismo taisyklių pažeidimas.